Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguoto pokalbius ir šiandien turim politologą, politiką Vytautą Sinicą. Sveiki, Vytautai. Sveiki. Ir kaip anonsavom, pašnekėsim tokia pakankamai skaudžia tema, galbūt ir pačiam pašnekovui šiek tiek skaudžia, ir man šiek tiek skaudžia, dešinieji Europoje ir JAF ir jų pozicija Ukrainos karo įtakoj, pasakykim taip. Tai Vytai, nuo ko tamsta norėtumėt pradėti? Gal nuo teigiamo kažko pradedam? Lenkijos dešinieji, kaip jie atrodo šitame karo fone? Žiūrėčiau taip, mes dabar turim naujus atskaitos taškus. Yra tie senieji taikos meto atskaitos taškai, vertybinės pažiūros, visokie, vidaus politikos klausimai ir pagal juos tada vertinim politikus. Dabar, kai karas, mes turim naujus atskaitos taškus požiūrį į karą Ukrainoje. Ir tai, kaip žiūrima į Putiną, tai labai daug partijų Europoje, kurios be nesant karo buvo tokios dviprasmiškos arba visiškai palankios Putinui, dabar prasidėjus karui praridėjo ir dabar jau nebėra palankios, smerkia kartu su kitomis partijomis. Ir taip, tai gana dažnai tai būdavo būtent dešiniosios partijos, kurios Putino grėsmės nesuprasdavo. Čia yra daug priežasčių, aš manau, turim žiūrėti ir šalių kontekstus, ir taip pat ir visokios bendradarbiavimo formas, ir taip toliau, bet faktas yra, kad dešinieji dažnai būdavo tie, kurie nemato Putino grėsmės. Dabar, kai jis pradėjo karą Ukrainai, dabar jie jau mato ir smerkia. Ir, na, čia yra tada du populiariausi aiškinimai. Vienas yra Putinas pasikeitė. Ta prasme, kad ten, tarkim, kai kokiais 16 metais jau po Krymo koks nors Salvinis rėmė, vadino Putiną gerų politikų, pavyzdžių laikė taip toliau, tai ne Putinas tada buvo kažkoks kitoks ir dabar jisai ir ten išprotėjo ar ką padarė ir dabar jis jau nebe tas Putinas, kurį jie palaikė. Kitas yra, ir aš čia peržengiu į tai, kad ne tik tie vadinamieji far right, bet apskritai visų pažiūrų politikai vakaruose, vis tiek ieško visokių pataikavimo, užglaistimo tokio nekategoriško požiūrio į Putiną kelių. Ir pavyzdžiui, Vokietijos visų rūšių valdančiųjų tokia maždaug laikysena yra, įskaitant socdemus, mes klydom. Ne Putinas pasikeitė, bet mes klydom. Čia sąžiningesnė pozicija be abejo, bet tai tas klydom, jis yra labai toks įdomus, nes tikrai netrūko būdų sužinoti, kad yra ne taip, kad Putinas nėra taikus ar kažkoks, kad tai yra imperialistas. Tai nebuvo paslaptis, tiesiog nenorėta žinoti, nes buvo nepatogu žinoti. Buvo patogiau apsimesti, kad su Putinu viskas gerai, na ir tada bendradarbiauti. Tai čia skirtingų mastų, skirtingos šalyse, skirtingos partijos ir bendradarbiavo. Vienur kaip partijos bendradarbiavo, kitur bendradarbiavo, kaip jeigu vėl apie tą pačią Vokietiją kalbant, tiesiog valstybės mastu. Kūrė vis tampresnius ryšius. Tai esat labai vingriai nutolęs nuo mano klausimo. O koks klausimas? Aš tikrųjų, kaip Lenkijos dešinieji pasirodė. O, atsiprašau. Viskas gerai šitą išrangą. Lenkijos dešinieji pasirodė geriausiai Europoje. Aš nuo to norėjau pradėti nuo kažkokio gero tokio. Taip, Lenkijos dešinieji pasirodė geriausiai viso Europoje. Ir čia, mano galva, tai yra visiškai būtent geopolitinių šalių tapatybių dalykai. Yra užprogramuota, kad Lenkijos dešinieji pasirodytų geriausiai Europoje. Negali, pavyzdžiui, kokios Portugalijos dešinieji pasirodyti geriau negu Lenkijos, nes Lenkija yra ta šalis, kuri kartu su mumis, manau, geriausiai viso Europoje supranta, kas yra Rusija. Jos geopolitinį kodą, kad tai yra amžina grėsmė, kad tai yra ne tik Putinas. Putinas yra tai, kas dabar įkūnija tą grėsmę, bet jis gali turėti ir turės visokiausių naujų formų. Rusija visada bus grėsmė ir visada buvo. Lenkija šitą supranta. Ir Lenkijoje nėra jokio atitinkamai, kaip čia pasakius, jeigu vakarų Europoje įvairūs dešinieji kovojantys ten už konservatyvės vertybės, jie, mano galva, labai naiviai, nors kitai gal tiesiog pragmatiškai dėl banalios naudos, išvelgia kažkokį sąjungininką Putino režime. Lenkijoje, viena vertus, niekada nebuvo kažkokie tai parijai užrybėjo dešinieji, tas pats peisas, jiems niekada nereikėjo griebtis kaip kočio šiaudo ten pagalbos iš Putino. Kita vertus, geopolitiškai Lenkijos visuomenė yra tokia, kur yra viskas aišku, kas tai yra, ir niekada ir nebuvo minčių atsigręžti jį kaip į kažkokį gelbėtoją. Tai yra labai natūralu, kad Lenkijos dešinieji yra tie, kurie turi kategoriškiausią poziciją Rusijos atžvilgiu ir labiausiai padeda Ukrainai.
Bet tada, nu, jau mes supratom, kad geopolitika ir geolokacija, sakykime, yra svarbu. Suvokime, kas yra Rusija. Bet tada mes turim vieną anomaliją, tai mūsų regione, tai yra Vengrija. Vieni sako, kad čia, nu, yra jų priklausomas nuo energetikos. Yra dar požiūris, kad čia yra kažkokia, žodžiu, pasąmoninė jų tenais trauma dėl to 1,5 milijono, ar kiek ten jų apytiksliai yra Ukrainoje vengrų. Ir šiaip jie apkarpyti visų yra, žodžiu, kur čia yra tas tamsus manimų faktorius, kodėl vengrai, nu, jie taip, sakykime, švelniai tariant, saikingai reaguoja. Abu šitie dalykai, nėra neteisingo, abu šitie dalykai susideda. Viena vertus buvo, iš esmės, daroma ta pati klaida, kaip ir vokiečiai darė. Tikrai daugiau negu 10 metų turbūt buvo einama priklausomybės nuo Rusijos keliu. Kaip vokiečiai tiesiasi savo streamus, taip vengrai ir jie dabar pasiekė tašką, kai jie niekaip negalėtų atsisakyti naftos. Jie turi dar blogesnį vieną dalyką, jie turi atominę elektrinę pastatytą Rusijos. Taip, jie vystė projektus vieną po kito tose srityse, kur tu negalėjo kaip pačių ten traškučių nebepirkti ir viskas. Kaip matom, žuvies prištelį irgi netaip lengvai išeina. Tai jeigu žuvies prištelį sunku atjungti, tai įsivaizduoji, kaip sunku atjungti energetinius projektus. Ir jie dabar yra pasidarę, susikūrę visišką priklausomybę nuo Rusijos energetikos srity. Atskiras klausimas, ar bent tiek norėtų ją keisti. O dabar, ar mato čia kažkokį poreikį, tik neišeina, ar net ir poreikio nemato. Čia truputį reiktų spekuliuoti, bet faktas, kad net jeigu norėtų, neišeina. Jie yra beviltiškai įklimpę, taip pat kaip ir vokiečiai, dar labiau. Ir šitoje vietoje, nu, dabar mes tada turim dar kontekstą rinkimų. Jo, artėja rinkimai. Ir rinkimų kontekste į tai, ką mes ką tik aptarėm, į tą energetinę priklausomybę, milžinišką kainų šuolį, kuris paveiktų verslą, gyventojus ir taip toliau, jeigu būtų prisidėta prie sankcijų tą apimtim, kaip tarkim mes norėtume ir palaikytume. Tai čia galima taip sakyti, kad yra tokia hipotezė, kad po rinkimų iš tos Viktoras Orbanas ir visai su kitoje retorika. Gal ne visai kitą, kad sušvelnėsinai, ta prasme, nesušvelnės Putino atžvilgiu, bet kad ji labiau prisiderins prie bendro Europos dabar konsensuso, kad smerkti, kad jis pradės labiau smerkti, iš čia pasisakyti, mažiau ten kažką barbėti dėl sankcijų, tai aš esu tikras. Taip, po rinkimų šitas įvyks. Ne kažkaip ten fundamentaliai, netaps Lenkija, bet ta prasme įvyks. Kodėl netaps Lenkija? Todėl, kad kitas dalykas yra visuomenės nuostatos, jos vat yra labai labai keistos, ten yra didžiulis priešiškumas Ukrainai, istorinis. Kaip mes turim Lietuvoje įtampą su Lenkija dėl įvairiausių puslapių 20 amžiaus istorijos, ne, Vilniaus okupacija, armijos Krajovos dalykai, taip toliau, mes esam palyginus tas įtampas įveikę. Jos kažkur yra, bet jos nevirsta politiniais sprendimais. Aš nebejoju, kad Lenkai mums linkia padėti į nelaimę ir mes Lenkams. Ir tai yra vis tiek, nu, jau broliškos tautos. Vengrai į Ukrainą žiūri labai, labai negerai žiūri. Ar tikrai Ukraina yra tas istorinis agresorius, kuris jos nuskriaudė labiausiai? Jos apkarpė ne ukrainiečiai daugiausiai. Bet čia ne apie tai, kad nuskriaudė. Čia apie tai, kad Vengrija, tiesą sakant, Lenkija, čia gaunasi ilga grandinėlė, kurią reikia aptart. Jo, Lenkija kopijuoja, pastaruoju metu nebe, bet kai valdė piliečių platformą Lenkijos liberalai, tai visiškai kopijavo Vengrijos politiką dėl savo diasporų, dėl tautiečių kaimyninėse šalyse. Ir kai mes čia nuolat patirdom Sikorskio spaudimą, kad čia privalom teises kažkokias papildomas suteikti Lietuvos lenkakalbiams, tai visas tas spaudimo modelis buvo nukopijuotas nuo vengrų, kurie irgi būdami valstybė, kuri jaučiasi kažkaip neišsitenkanti savo apkarpytojų teritorijoje po pirmo pasaulinio karo, jie vysto programas, nuolatinę nuoseklę politiką, didint savo įtaką kaimynėse šalyse, kur yra daug vengrų. Ir jie yra ir suformavę atitinkamą, aš nežinau, ar suformavę, ar jisai tiesiog laikosi per 20 amžių ir atėjęs į 21, nesu čia toks gilus ekspertas, bet vengrai kaimynėse šalyse turi labai stiprią vengrišką tapatybę ir save tapatina ir su Vengrijos valstybe. Ir dalykai, kurie pas mus čia į galvą nešautų, tarkim, Lietuvos lenkams, tai Ukrainos ar kitų kaimyninių šalių vengrams šauna. Jie ten iki tie, kad reikalauja, kad būtų priskirti jų viskupijos, būtų priskirtos ne Ukrainos viskupams, o ten Vengrijos kažkokiems viskupams. Nu, ta prasme, ten yra, sakyčiau, naglumo viršūnė. Įdomu, kaip Serbijoje ir Rumunijoje, ar yra to patys dalykai. Kočio yra norima autonomijos lygio, taip pavadinti. Tai ir šitam kontekste yra laikoma nuolatos, kad Ukraina vengrus engia.
kad tai yra netenkinamos sąlygos, kad ten yra labai blogai, kad čia yra situacija nenormali, tik tai neaišku ir spręs, nes tarsi ir nepasako, kad reikia čia kažką prisijungti, negali tai pasakyti. Kita vers ir pajėgumo, niekada. Niekada, tai be abejo, bet tas yra toks vat priešiškas santykis. Ir aš manau, kad šitie dalykai irgi prisideda prie to, kad pasižiūrėjau kovo pradžios apklausas, neatsiminsiu dabar bendrovės, kažkuri ten vietinė, kiek galima tikėti, nežinau, bet rašyta, kad reprezentatyvi ir visiškas pasidalinimas visuomenės ten pusė mano, kad vieno kalto nėra tame konflikte, ten pusė mano, kad Putinas. Ten gal galėjo rinktis daugiau negu vieną variantą, nes maža dalis mano, kad Zelenskis kalta. Ir po to, čia, kai mes grįžtume, jeigu prie energetikos, 3/4 palaiko Orbaną, kad jisai stengiasi užtikrinti geriausias tas energetinių išteklių kainas, ir tik 1/4 mano, kad jisai elgiasi kaip Putino marionetė. Ką mes turbūt šiandien visi beveik Lietuvoje manom, žiūrėdami jo veiksmus. Tai kai yra va tokie tie rezultatai, kai yra kitą savaitę, dabar jau šią savaitę rinkimai, nėra kalbos, kad kažkaip kitaip elgtųsi Orbanas. Ta prasme, jam, tu gali daryti klaidas arba nedaryti, būdamas valdžioj, pirmiausia, tu nori likti valdžioj. Orbanas yra toks vis tiek valdžios politikas, ta prasme, jam yra svarbu ją išlaikyti, o ne ten būti teisingu iki begalybės, bet ko te kainą. Ir aš neturiu abejonių, ta prasme, tai nėra keista, Orbanas šitaip elgiasi. Ar jis kažką labai pateis po rinkimų? Šiek tiek, bet šiandien jis, na, aišku, ciniškai žiūri. Ir aš manau, bet kuriuo atveju jisai praras rinkėjų šitoj situacijoje, nes tarp Orbano partija palaiko, bijau sumeluoti, 49, netraukia iki 50, 40% rinkėjų. Aišku, kad iš tų 25% apklausose, kurie sako, kad jis elgiasi kaip Putino marionetė, geopolitiniai klausimai, jie nesugula vienodai pagal tas pačias linijas, kaip požiūris ten į kažkotį šeimą, Europos federaciją ar dar kažką. Tarp tų 25% bus ir buvusių Orbano rinkėjų, ir buvusių kitų partijų rinkėjų. Tai kažką jis praras dėl šito staiga tapusio labai aktualių geopolitinio klausimo. Sumažės. Aš nemanau, kad jo rezultatai bus tokie, kokie čia buvo iki karo, kaip apklausos rodė. Bet aš manau, jis yra tikras, kad jeigu užimtų kitokią poziciją, prastų daug daugiau. Žodžiu, pragmatiškai tiesiog vaikinas skaičiuoja. Visiškai taip. Tai jo, tai su Lenkais viskas aišku, su Vengrais aišku, į tos pagrindinės linksniuojamos partijos, aš turiu minėję AFD, ten Italijoje, Salvinis ir kiti, Le Pen. Ar čia mes kažką sužinojom naujo, at yra tyrimas, kurio daug kas dalinasi, kokias tamstos išvalgos va čia, kas liečia tos vakarų Europos didžiasias valstybės ir jų kai dešiniosius. Kažkiek naujo sužinojom. Šiaip vienareikšmiškai tiek Salvinis, tiek Le Pen, tiek AFD iš tikrųjų buvo tos trys gal labiausiai akivaizdžiausiai susietino su Rusija dešinės partijos vakarų Europoje. Nes jie patys nuolat gyrė. Bent jau Le Pen ir Salvinis tai tikrai nuolat gyrė Putiną. Ten ir tas Maikutės istorija pas Salvinį ir Le Pen čia gavo naikinti rinkiminius lankstinukus savo, nes Prancūzijoje irgi prezidento rinkimai šiemet to įvyksta. Nes ten buvo Putino nuotrauka. Ir, ta prasme, tikrai pribridė. Jeigu įlankstinu, kad dėdė Putino nuotrauką, tai yra jau reikalų. AFD elgėsi atsargiau ir ten visada buvo točio aptakumo. Tas aptakumas savaime kėlė klausimus, nes vėl mes žiūrėdami iš lietuviško taško, tai manom, kad visi, kas negali aiškiai pasakyti, kad Rusija yra agresorius, tai jau kažkas su jais nedėrai. Vokiečiams tas nėra taip jau atvaizdu ir Vokietijai, kaip čia dabar tiksliau suformulavus. Visas Vokietijos bendras politinis konsensusas, visas Prancūzijos bendras politinis konsensusas ir tiesą sakant ir tos pačios Italijos yra daug abejingesnis Rusijai ir gal skaičiau net palankesnis Rusijai, negu mes čia esame įpratę. Jie daug labiau nesupranta. Ir tada vis tiek jų tame kontekste, jų nuosaikėjai, tai pavadinkim ten kokie Vokietijos socdemai arba Makronas Prancūzijai, arba va, dabartiniai valdantieji ten Drangi ar dar kas Italijoje, mums jie yra jau prorusiški. Nes jie yra business as usual santykėje su Rusija. O čia perkam, čia turėkim daug ryšių, žinom, nors streamą į Vokietiją. Prancūzija pasirodo, iš šiol pardavinėdavo karo ginkluotę, nors tarsi negalima, bet rado kaip galima. Ir visas šitas santykis. Bet tada santykėje su tų šalių nuosaikiaisiais,
tų šalių vadinamoji far right būdavo dar labiau palankiai. Bet šiek tiek, taip graduoti. Šitie mums atrodo prorusiški, o tie dar labiau prorusiški. Dabar visi jie jau smerkia. Dabar visi smerkia. Le Pen dabar smerkia. Salvinis smerkia, išsitrynė visas tą nuotrauką su Putinu ir taip toliau. Gudručiai pasidarė. AFD, tiesą sakant, nesudėba aiškiai pasmerkti, bent jau tiek skaičiau, tai jų nacionaliniai lyderiai smerkia, o regioniniai lyderiai nesmerkia. Tai tokio dar blaštymos yra. Bet šiaip visur dabar tose šalyse akcentai būtų trys. Vienas bendras konsensusas buvo visada į Rusiją žiūrėti kaip į partnerį, ne kaip į grėsmę. Pačios šitos vat, dešiniosios partijos ypač tuo pasižymėjo žiūrėti kaip į partnerį, ne kaip į grėsmę. Trečia, dabar visi jie išsigina, išsižada ir smerkia. Bet yra vėlų. Ir paskutinis dalykas, kur na, čia mes faktais nepasakysim, ar jie nesuprasdavo, kas tai yra Putinas, jau kalbant apie šitas dešiniosios partijas, ar vis dėlto tai buvo toks na, šiaudės, kur galima tikėtis pagalbos, finansavimą, kažko, tai dar kažko. Tai va čia minėtas neseniai LRT pasirodęs tyrimas, Jisai ne LRT tyrimas, kaip suprantu. Ne, bet Lietuvoje jį pristatė Marius Laurinavičius per LRT, šiaip labai nepatikimas šaltinis Marius Laurinavičius. Bet jisai... Linkėjimai Marijui Laurinavičiui. Tai tikrai linkėjimai. Rusija Krymo nepuls 2014. Bet jisai ne pats tą padarė, jisai remiasi užsienio tais tyrėjais. Aš negaliu patikrinti jų kredibilumo, bet laikykim, kad visa tai yra tiesa. Laikykim. Ir tada, jeigu laikom, kad tai yra tiesa, tai tada pirmą kartą buvo pateikta faktų va, tam variantui, kad yra ir tiesioginio darbo su Rusija. Kad ten, tarkim, šitų partijų atstovai Europos parlamente pasiderina veiksmus. Atsiklausia, o kokios Rusija norėtų pozicijos, taip toliau. Na ir tada be abejo, tai yra labai blogai. Tai vat kiek yra naivumo, kiek yra pragmatinio bendradarbiavimo ir vos nemokėjimo iš Rusijos, nu, nepamatuosi faktas, kad kažkiek yra, jeigu tikėti tuo tyrimu. Prie to tyrimo dar po to norėsiu sugrįžti, bet dabar dar paskutinė pastaba prieš tų dalykų, man atrodo, labai svarbi. Yra daugumoj vakarų šalių tos pačios far-right įvairovė. Ir labai dažnai dabar, kai žiūrim į, sako, krenta reitingai Salvinio. Taip, 19 metais, pavyzdžiui, Salvinio reitingai buvo labai daug didesni. Jie krenta ne dėl karo, jie krenta dėl to, kad atsirado ir kyla jau ne pirmus metus kita partija, Italijos broliai, turbūt taip reiktų pavadinti, esanti labiau į dešinę nuo Salvinio. Mhm. Kartu jie ten dabar, abi partijos yra apie 20%. Tie Italijos broliai peržengė 20%, o Salvinis šiek tiek jam trūksta, ten dabar gal 16 būtų, tiksliai nepasakysiu. Žodžiu, apie 40% kartu, faktiškai realiausiai pretendentai, jeigu dabar reiktų rinkimai, tai būtų tokia vat, visiškos dešinės vyriausybė. Šitie Italijos broliai, būdami na, labiau radikalesni, šitas žodis visada kabutėse, nes kas yra radikalumas, jie visada smerkė Putiną. Jiems nereikėjo išverst kailio arba ten praregėt, arba pasakyt, kad klydom. Jie visada buvo prieš Putiną. Ir jie dabar čia irgi. Jiems nereikėjo ten kažkaip strikti ir eiti iš paskos. Jie iš karto su tais pasmerkimais jie buvo vieni pirmųjų. Tai tarsi ir visai kitokia ta dešinė, ne? Ispanijoje Voxas irgi. Čia visi leftistai sakys, kad čia radikalai, nes jie prieš masinę migraciją, prieš federalizaciją, taip toliau. Jie nusikliai smerkia Putiną, jie toliau smerkia Putiną. Tai ta įvairovė, sakyčiau, labai didelė. Vokietijoje tokios nėra, tai suprantu. Vokietijoje tokios nėra. Vokietijoje, mano galva, apskritai paklausa toj dešiniai partijai yra daug mažesnė. Nes jų, mes žinom kontekstą, ne? Jų tas nacionalumo baimė ir savęs cenzūra, tas toks nacionalinė kaltė, taip toliau, jie kažko dešinio atvirai labai bijo. AFD ten visada patirdavo, nu, tai prasme, eiliniai nariai patirdavo terorą, kad jie nacijai, ten kaimynai duris jiems paišydavo ir taip toliau. Nu, tikrai pogrindžio sąlygom, iki kiekvieno eilinio naro pogrindžio sąlygom turėjo veikti, kol, na, kaip čia normalizavosi, pateko į parlamentą, taip toliau. Tai jie ten yra vieni ir ten, man sakyčiau, tiesiog dar nėra visuomenėje vietos, kad atsirastų daugiau. Bet be abejo, jeigu dabar mes matom vokiečių visuomenę,
Ir čia dar vienas veiksnys. Vokiečių visuomenė ir kitose šalyse, aš sakyčiau, labai pragmatiškus politikus, visuomenės ir jų didžiulis palaikymas Ukrainai spaudžia elgtis labiau pro-ukrainietiškai. Daugiau remti, siūsti ginklų, griežčiau su sankcijom elgtis taip toliau. Daugiau supelėjusių ginklų įdėti, žodžiu, į siuntinį. Aha, tai va, tai supelėjusių sūrių turėjo galvo. Ja, sūrių. Sūrių. Tai va, tai visur dabar yra tas jausmas, kad na, visuomenės spaudžia lyderius elgtis teisingai iš to situacijoje, teisingai, kaip mes matom iš Lietuvos perspektyvos ir kaip, na, aš manau, objektyviai yra tiesa. Tas pats yra JAV, tas pats yra Vokietijoje, tas pats yra Prancūzijoje. Nepaisant to, kad vėlgi mūsų atise tai yra to tiesų pragmatiškos Rusijos atžvilgių visuomenės, Ukraina savo kova taip užsidirbo pagarbą ir palaikymą per tas kelias pirmasis, ypač karo dienas, kad dabar tos visuomenės spaudžia savo visiškai pragmatišką valdžią būti pro-ukrainietiškais. Tai yra nuostabu, tai yra labai gerai. Jeigu, tarkim, AFD šitam kontekste nesudėbės vis dėlto labai aiškiai parodyti, kad jie, nesakykim, kad antiputiniški, nuo dabar jau antiputiniški ir kažkaip atsiplauti tą dviprasmybę likšelinę, tai greičiausiai tada atsirastų šią nišą, kad visuomenėje vis tiek reikės dešiniosios partijos, tik ne pro-putiniškos. Ir tada reikės kažkam atsirasti. Čia dar norisi, tam tyrimė, ten yra ta koreliacija brėžiama tarp vertybių dešiniai ir Putino vertybių. Ir mes čia ir Lietuvoje tokių balsų girdėjom, kad nu, jeigu vertybinė politika at, žodžiu, nekairioji, tai tada jau tampi žodžiu, putinistų. Kaip pačiam atrodo va, šitas suplakimas tematikų, kuo ten, tarkim, tradicinė šeima, ar migracija, ten, ar bažnyčia yra putiniška. Nu, čia yra profesionali demagogija. Mm-hmm. Tas pats ir tam Laurinavičiaus straipsnė LRT daroma. Paimi faktus, ten tų žurnalistų, sakykime, išgautus dokumentus kažkotis paviešintus, tuos faktus rašai ir tada pridedi nuo savęs. Ne, tai šitas yra bandymas nuolatinis, mes jį matom, aš nežinau, mažiausiai 10 metų, gal daugiau. Tiek, kiek egzistuoja Europoje tas antiimigracinės, tačios nacionalistinės dešinės reiškinys, nes prieš 20 metų šis faktiškai jo nebuvo. Tai sakyčiau, kokį dešimtmetį, kai jis egzistuoja, tai visą laiką yra ir tas aiškinimas, kad va, tai čia žiūrėti, tai jie visi naudingi Putinui. Šitas veikia daugybę būdų. Viena vertus, jie patys, kai kurie vakaruose, ypač kur nesuvotė stacijos, taip kaip mūsų regionas suvotė, jie iš tikrųjų patikė kartais, kad Putinas yra partneris. Aš tikrai esu susidūręs su vakarų šalių nacionalistais, kuriems nu, labai sunku išaiškinti. Tai jis partneris buvo ne tik nacionalistams užsienio šalių. O taip, taip, taip. Minsiminkam buvo tos partneris. Bet mūsų tema jie. Na taip. Ir jie dažniausiai to kaltinami. Tai taip, tikrai to yra. Yra vakarų šalių nacionalistų, kurie nesupranta Putino grėsmės, kurie nesupranta, kad jis yra fundamentaliausiai prieš nacionalinį principą, kad šalis gali apsispręsti dėl suverenumo, jis yra prieš tas pačias vertybės, kurias jam primeta, jis nekovoja su migracija, tarkim, toje pačioje Rusijoje, yra milžiniškas musulmonų skaičiaus augimas, o demografija pačių etninių rusų yra tragiškai smunkantis žemyn. Ta prasme, visos problemos, su kuriomis, kur nuoširdžioje, kur deklaratyviai bando kovoti dešinieji nacionalistai Europai, visos jos yra ir Rusijoje, ir Putinas niekaip su jom nekovoja. Jis tiesiog yra užėmęs tokį va, deklaratyvų vaizdinį, kad štai aš esu tas tradicinių vertybių gynėjas Europoje. Ir tada iš kitos pusės visi, kas nepritarė šitom vertybėm, aišku, sako, žiūrėkit, čia Putino vertybės, jis taip sako, jūs tą patį kartojat, tai jūs esat su juo. Kaip mėgstama yra kitais atvejais sakyti, correlation is not causation, žodžiu. Čia ne tas lygis, čia ne studija, čia ne mokslas, čia yra tiesiog va, politinė kova, kam kokias etiketės prilipdysi, šitą etiketę, kaip, yra prielaidų ją įlipti. Mhm. Yra sutapimas, va žiūrėkit, visi konservatyvų šneka tą patį, ką šneka ir Putinas. Nesvarbu, ką Putinas daro, nesvarbu, kaip ten pasipėlė. Tą patį tai reiškia, kad už prigimtinę šeimą. Jis šneka ne tik moters. Tai, bet iš jo kalbų galima. Bet šitie dalykai, taip, apie vertybių dekadansą vakaruose, prigimtinę šeimą, krikščionybės svarba ir taip toliau mes matom gėdingesnio krikščionybės vaidmens turbūt negu Rusijoje nelabai yra. Nu, yra, mano galva, šiaurės šalyse panašiai tragiška situacija, bet tai, kas yra Rusijoje, nu, tai yra visiška marionetė. Valstybės. Taip, kur blogesnė yra padėtis Europoje bažnyčios, sunku būtų pasakyti. Bet, nu, vat, turi lysti į niuansus, kad pamatytum skirtumus.
žiūrint iš toli, tokiu vat, lengvai užmetamu žvilgsniu, viskas atrodo logiškai. Jisai už priimtinę šeimą, už nacionalinės valstybės, nors jas okupuoja, už stiprią bažnyčią ir taip toliau. Nu, tai va, žiūrėkit, šitie visi dešinieji Europoje irgi už tą patį. Nu, vadinasi, čia tas pats. Ir taip yra apgazinamos visuomenės ir visi, na, ne kategoriškai šitų pažiūrų, o kažkokių kitokių pažiūrų arba neapsisprendę žmonės. Ir tada trečias efektas, mano galva, bent jau tokiose šalyse kaip Lietuva, mūsų regione veikintis, tai yra tai, kad tokiom kalbom tu nukreipinėji žmonės pas Putiną. Dabar po karo be abejo šitas efektas išnyks, nes nu, per daug aišku, kas tas Putinas. Ne? Iki šiol kažkam, jeigu dar nebuvo aišku, tai jeigu tu kartoji nuolat žmonėm, kad aha, jeigu jūs konservatyvus, tai jūs kaip Putinas. Jūs ne kaip Europa, jūs kaip Putinas. Tai anksčiau ir vėliau tas žmogus turi arba atsisakyti savo tapatybės ir pažiūrų, kad būtų kaip Europa. Arba jis tada, nu, galų galę turės patikėti, kai jam akaraityti, sako, kad jisai kaip Putinas ir pradėjo daryti tą Putiną. Karas nuo šito išgelbė. Man labai įdomu, kaip pat mūsų medijos ukrainietiškas vertybės pieš po kariniai Ukrainoje. Kaip padaryti iš ukrainiečių tos, žodžiu, į kairę palinkusius vertybiškai? Ar tai yra įmanoma? Nes nu, mes girdim dabar ir matom ir ten nebalti ir pukoti 70 ar 85 lyčių, žodžiu, išėję yra į frontą, o tiesiog dviejų lyčių atstovai. Koks žodis dažniausiai skamba tuose video iš karo, jeigu ja, visi gali pasižiūrėti. Iš tikrųjų, mano galva, nėra beveik jokio būdo pavaizduoti Ukrainą kaip liberalių vakarietiškų vertybių, kaip jos dabar suprantamos šalį, kuri dėl... O šitas nuskamba. Abstrakčiai kalbant, tai šitas nuolat jau nuskamba, kad Ukraina kovoja už europietiškas vertybės, už liberalias vertybės, už žmogaus teisės prieš ten imperiją ir dar kažką. 1.0 gal ir galima pritarti ir liberalias, ir 1.0 versija, žodžiu. Ta prasme, kad totis, kotis jos ten buvo žmogaus teisės deklaracijų 20 amžiaus viduryje. Taip. Už žmogiškumą bendriausia prasme turbūt taip galima sakyti, kad kovoja. Bet šiaip, kaip mes žinom, kas tai yra, koks turinys dabar suteikiamas tom frazėm europinės vertybės, LGBT ir taip toliau, Ukraina nevelnio už tai nekovoja. Tai yra vienas iš veiksnių, kurie stabdė judėjimą link Europos Sąjungos Ukrainai. Mes žinom, jau po Maidano, ne, kai žmonės buvo pasiruošę kovoti ir mirti, kad galėtų rašytis asociacijos sutartį su Europos Sąjunga, buvo etapas, neprisiminsiu, kuriais tiksliai metais, kai Europos Sąjunga pareikalavo, kad ten dėl tolesnių žingsnių būtų galima prekybos atsivert kažkotius, tai patogesnės sąlygas, buvo pareikalauta įstatymų įtvirtinti nediskriminaciją seksualinių mažumų darbo vietų. Ir ten buvo ilgas procesas ir labai daug triukšmo, nes parlamentas sakė, ne, mes šitų vertybių nepriimsim. Čia kokie 16 metai, bijau dabar sumeluoti. Toliau yra dabar tas kalbėjimas, kad nu, Rusija tai čia LGBT, jeigu tu tartimėsi prieš partnerystę, tai tu esi su Rusija, nes Rusija prieš partnerystę, o Ukraina ką už. Kai prasidėjo šitos kalbos čia balsuojant dėl Seimo sesijos darbotvarkės, kai visi liberalai ir leftistai rėkė, kad jeigu jūs esat prieš partnerystės, tai jūs su Putinu prieš Ukrainą. Nu gerai, o ką Ukraina? Atsidarai Pew Research Center, tas pagrindinis tarptautinis sociologinių tyrimų centras, žiūri 20 metų, aš bent jau radau vėliausia, kur net nėra klausimo apie tai, ar palaikytų partnerystės. Klausimas yra, kaip ten formuluoja, ar homoseksualumas turėtų būti priimtas visuomenė, accepted by society. Aš nežinau, koks čia tinkamiausias žodis būtų išverst. Tik 14% mano, kad taip. 14%. Lygiai tiek pat Rusijoje yra, 14%. Keistas dalykas, Rusijoje šiek tiek tas procentas didėja siūlančių priimti. Taip sakant, po truputį Rusija nu, liberalizuojasi labai lietai šitais klausimais. Ukrainoje buvo galima palyginti su 2007 metais. 7 metais buvo 19. 7 metais buvo daugiau negu paklaidos ribose, nes paklaida apklausose yra 3%. Mhm. Buvo daugiau negu paklaidos ribose, buvo didesnis palaikymas LGBT, nežinau, kam tapatybei, reikalavimams, taip toliau, negu kad yra dabar. Po Maidano, po visų tų žingsnių į Europą per vat, kažkur 15 metų, jie, ta prasme, jie ne tik, kad nėra kaip nors europietiškos vertybės šitą iškaipusią prasme, jie tolstanui. Jie yra tradicinės vertybės. Tai... Ir jie gina ne kažkotės abstrakčias vertybės, jie gina savo valstybę, savo namus, savo... Šeimą, man tas labai yra įstrydęs vaizdas žemę.
Žemė, žemė, ta prasme, va, kurią gali pasemti sauje ir išbert. Va, žemė, va, šitą žemę aš žinu. Šitas jau yra dabar iš viso vakariečiui kažkas tai kosmonautiško. Romantika iš 19 amžiaus. Ukraina šitas 19 amžiaus nėra romantika, tai yra tikrovė. Jie gina šitos realius dalykus. Savo šeimą, savo žemę, savo sienas. Jo, nu, per daug garbės šitai potėmiai, padėkime iš mano, čia tik, vat, kaip paminėjai apie Rusijos požiūrį nacionalinės valstybės aplinkui, buvo vienas klausimas, prisiminiau, kad ar Europos ir JAV dešinieji nacionalistai politiškai nusižudė dėl zdami kategoriškai neatsiribodami nuo Rusijos ir jos agresijos viršūnė, kuri yra turbūt viena labiausiai nacionalistinė Europos valstybė. Vat aš tik šitą gabalą noriu paimti, kad Rusija yra viena labiausiai nacionalistinių valstybių Europoje. Čia yra neteisingas teiginys, Rusija nėra jokia nacionalistinė valstybė. Tai vat tamsta politologija, paaiškinti tas, ne. Taip, taip, tai yra labai neteisingas klausimas iš tikrųjų. Ir taip, tie, kas neatsiribojo, tikėtina, kad daug kas nusižudė, bet ne dėl to, kad ji būtų nacionalistinė, priešingai. Rusija yra imperialistinė valstybė, valstybė, kuri visiškai nepripažįsta tautų apsisprendimo teisės. Jie masto įtakos sferų kategorijom. Ir ruskiai mir, tai čia nėra nacionalizmas. Čia yra... Absoliučiai ne. Čia yra, nu, aš kaip prieštat, žinot, kiekvienoj kategorijai bandai rasti, kaip yra diena naktis, melas tiesa, tai ir politikos, politinėse visokiose doktrinose tu ieškai tų prieštatų. Tai nacionalizmo iščiausia prieštata yra imperializmas. Bent jau kariaujančio pasaulio laikais. Pasakyčiau taip, 20 amžiui, kur mes mastom teritoriškai, kur šalis savo įtaką plečia ne kažkokiais ten per jungtinės tautas ir panašiai, o plėsdamos teritorijos ir užkariaudamos, tai nacionalizmo priestata yra imperializmas. 21 amžiui, kur atrodė, kad šitos sąlygos baigėsi ir dabar mes ten kariaujam tik tai vertybinius karus per visotis tarptautinės organizacijas, ta priestata nacionalizmo tapo globalizmas. Bet Rusija sugrąžino 20 amžiaus taisyklės į 21 amžių, pradėjo vėl kariauti ir griauti nacionalinį principą senuoju būdu, imperialistiniu. Tai imperializmo esmė yra, kad tu iš esmės savo šaliai nematai numatomų ribų. Nu, jie tai deklaruoja nuolat, kad ten yra tas garsus memas, žodžiu, kur vaikas tam toks tokį ūgą klausė Putino, kur baigėsi Rusija, o jis sako, jinai niekur nesibaigė. tai yra neįtikėtinai geras memas, ta prasme, kad nu, iš tikrųjų nuo Romos imperijos laikų, arba nežinau, gal anksčiau tik man žinių trūksta, imperium kaip valstybingumo formos principas yra, kad plėtra begalinė. Tu neapsibrėži, kad kažkur baigsis. Tu gali, kaip Rusija tą daro, nu, bet tai yra melo naratyvų, kažkokios propagandos tikslais, kad vat yra Rustimi ir ten, sakykime, ribos tos ir tos, ten slaviškas pasaulis. Čia viskas yra žaidimas, jeigu pajėgs, jis toliau. Nebejotinai. Tai Rusijos principas yra imperinis. Nacionalizmo principas yra absoliučiai priešingas. Nacionalizmo esmė yra, kiekviena norinti tauta turi teisę turėti savo valstybę ir ją save valdyti. Tai nacionalizmas automatiškai neatsiejamas nuo demokratijos, nes kaip tu kitaip save valdysi tik tai demokratiškai. Ir jisai yra niekaip nesuderinamas su imperializmu. Nes imperializmas sako, kad tu gali imti kitą šalį, kuri nori save valdyti, kitą tautą, kuri turi savo šalį. Nacionalizmas sako, kad tik tais pačios šalis gali save valdyti, jeigu tik tai to nori. Imperijas sugriovė nacionalizmas. 20 amžiaus pradžioje. Baigėsi pirmas pasaulinis karas, Woodrow Wilsonas, kuris šiaip jau buvo, nu, ne tikrai ne nacionalistas, bet tada pagal to meto kontekstą taip sutapo. Jo buvo ta tezė tautų apsisprendimo teisė, kiekviena šalis gali turėti valstybę. Tas va momentas 1918-20 metai yra žmonijos istorijoje, tai yra nacionalizmo triumfas. Nuo tada oficialiai dabar visą 100 metų, nes niekas dar to nepakeitė, nors faktiškai pradėjo elgtis daug kur kitaip, bet iš esmės oficialiai aukščiausių lygių pasaulio tarptautiniai teisė yra įtvirtintas nacionalizmas kaip pamatinis principas, kad tautos gali turėti valstybės, yra tautų apsisprendimo teisė, dinama ir pripažįstama. Ir tik tai tos tautos būtų pareiškėję, tas taip, be abejo, kadangi negali paneigti šito principo, nes tai iš karto atrodys, nu kaip putiniškai atrodys, tai pradėtas pačios tautos plauti ir miksinti, tautinė sąmonė kaip kažko atgyvena, bet čia jau mes pereitume į labai kitą temą. Tai štai nacionalizmo principas yra tas, kad tautos gali turėti valstybės, Rusijos veiksmai, tiek dabar, tiek anksčiau, buvo visada to paneiginėjimas. Čia reikia dar matyti paaiškinti, bet kokiu atveju nors yra atskira laida, su Vytu mūsų labai seniai daryta, bet kadangi Putinas naudoja
nacizmą kaip terminą, kurio kaltina Ukrainą ir jis, matyt, geriau tiktų pačiam Putinui kažkuria prasme. Tai, nes yra pas mus tikrai nemažas nuošimtis žmonių, kurie išgirdė žodį nacionalizmas, girdė kitą žodį. Nacizmą. Tai čia vat reikėtų irgi tamsos žodžiu, pasažo, kad šiek tiek prablaivint. Pirmiausia, kai Putinas vartoja šitą žodį, aš visiškai nesuprantu. Nu, aš suprantu priežastis, pradėkim taip. Putinas visiškai demagogiškai, instrumentiškai naudoja šitą žodį. Nes Rusijoje buvo labai geras interviu kažkurio patarėjo iš ministrų Ukrainos, kuris sako, Rusija gali kurti naujus naratyvus, Rustimi ir taip toliau, jie stengiasi dirba, bet jie sako, jie pamatė jų propagandos mašina, kad daug paprasčiau yra ant vis dar gyvų antro pasaulinio karo naratyvų. Kur nieko nereikia. Tai vis dar gyvena, tu tik tai pasaky... Mes kovojam prieš nacius, mes nugalėjom nacius, mūsų sąmonės viena pagrindinio šių yra, kad mes esam tauta, kuri nugalėjo nacius, apgynė pasaulį nuo nacių, ir čia yra vos ne mūsų misija, mes išeinam vėl mesionistiškai pasaulį vat, apginti nuo nacių. Belieka parodyti, kur yra naciai. Ir tada paima ten Azovo batalioną, išpučia iš jo didžiausią burbulą, ten viskas sutirština, sako, žiūrėkit šitoj valstybėj naciai. Iš to, kad vyksta eitinės su deglais, kurios viso Europoje vyksta ir Vilniuje vyksta labai džiaugiamės. Ir vienas deglintojas čia sėdi. Tikrai taip, pasako, kad štai žiūrėkit, kaip trečiajam reikia vaikšto su deglais ir tai yra įrodymas, kad naciai, žodžiu, Ukraina yra nacių valdoma valstybė, žydas prezidentas nacis, reikia įtvaduoti nuo nacių. Ir viskas. Tai čia jo yra labai tokia ciniška. Kai žmonės sako, Lietuvoje dažnai sako, kad Putinas yra nacis, aš nesuprantu. Šito, nu, aš nesuvedu. Kad ir jeigu žiūri atsakingai tą žodį ir kokia tai yra ideologija, aš nerandu panašumų. Su fašistu gali jį apkaltinti, bet nacistu sunkiai. Jo. Ir tada kas tai yra galų gale? Ir paties klausimas buvo skirtumas nuo nacionalizmo. Taip, tai nacionalizmą esame sakėm. Pas mus labai girdi tą žodį, žodžiu, pasakai nacionalizmas, o yra dalis žmonių, kurie girdi būtent. Tai skirtumai yra tokie patys fundamentalūs, kaip ir nuo imperializmo, kaip ir nuo Putino. Kodėl? Todėl, kad nacionalizmo esmė, kaip sakėm, yra tik vienai tautai turėti valstybę. Dar tai reiškia, dar nacionalizmo esmė yra visų tautų lygybė. Iš šito prieš tai pasakyto punkto automatiškai plaukia, nes jeigu tiek viena tauta gali apsispręsti, vadinasi, visiškai nesvarbu, kiek jinai ten pažengusi kultūriškai ar dar kažkaip. Nacionalizmui beje rūpi kultūra, jam nerūpi ten koks nors rasinis grinumas, fizinės savybės, jinai ten tarkim stipriausia ar kažkokia sveikiausia tauta, nacionalizmui nerūpi. Tiek viena tauta, nepaisant kultūrinių skirtumų, kurie vieninteliai nacionalizmui rūpi, gali turėti savo valstybę, jeigu to nori. Iš esmės tai tampa kriterijum. Jeigu tauta tampa pakankamai sąmoninga, kad užsinori valstybės, nes mes žinom, kad istorijoje buvo daugybė etninių grupių, kurios gyveno savo, žinojo, turėjo savo kalbą, papročius, bet valstybės nenorėjo. Jeigu tu užsimanai valstybės, tai savaime reiškia, kad tu pribrendėsi į tos stadijos. Tai yra daug. Dauguma neužsinori valstybės. Tai vat šito kriterijaus nacionalizmui užtenka, kad tą valstybingumo siekį palaikytų. Visos tautos lygios. Nacizmo esmė yra biologinė, rasinė. Visos tautos yra skirtingos, egzistuoja hierarchija, apačioje yra žydai ir čigonai, kurie yra neverti gyventi, yra visokie ten slavai, kurie gal ir verti gyventi kaip tokie subhumans, kažkokie tai išnaudojami vergai faktiškai modernieji, yra šiauriečiai, yra galiausiai arijai. Arijai yra aukščiausios žmonių rūšis, juos dar reikia pagrindinti, dėl ko buvo žudomi psichiniai ligoniai, fiziniai ligoniai ir taip toliau. Šitoj logikoj visiškai pateisinamas tampa imperializmas, kitų tautų užkariavimas, nes tautos neturi teisės vienodai visos į savo valstybės, nes jos yra nelydėvertės, jų skirtumai, kurie yra kažkaip iš prigimties ir tik nacių partija žino tą gamtos istorinį planą, kas yra kas, kas aukščiau, kas žemiau, pagal tą planą galima ir reikia elgtis, reikia sutvarkyti pasaulį pagal jį ir nacionaliniai apsisprendimai nieko nereiškia. Aš nežinau, kaip aiškiau papasakot, kad tai yra vienas tam absoliučiai prieštaraujantis principas. Labai aiškiai. Tai uždarom šitą potėmę, bet čia reikėjo prasiplės, nes yra, žodžiu, problematikos pas mus. Gurkštelkit tos arbatos. Klausimas kitas bus apie tai, kas jau nėra Europa, apie Jungtinę karalystę. Kaip ten, nes žinome, kad yra kelios politinės jėgos, labai smulkios dabartiniam kontekste, kurios irgi buvo visai ką piešiamos kaip nu, tos kraštutinės dešinės partijos. Čia kalba eina apie Brexito ir ten visų tų kitų iteracijų partiją, žodžiu, ir jos lyderius. Ar Ukrainos karo metu mes kažkokį pastebėjom Jungtinėje karalystėje kraštutinių dešiniųjų nu, kažkokį
smerkimą, nesmerkimą, pasmerkimą? Aš nežinau, nepasiekiau, kiek buvo smerkimo kažkokio, bet aš mačiau vieną mane nuliūdinusi Faražo pareiškimą. Mhm. Nes vos tik karas prasidėjo, Faražas pasakė, neatsiminsiu tikslių žodžių, bet kad NATO išprovokavo. NATO išprovokavo Rusiją, mes stumėm nuo pat šalto karo pabaigos, kai subirėjo Sovietų Sąjunga, mes stumėm su ta plėtra į rytus, uždarėm juos į kampą ir jie nebeturėjo kur dėtis, tai va taip ir atsitikino, tai yra paties Putino naratyvas. Ir jeigu neklystu, jis tą ir Facebook'e rašė, ir po to komentavo žiniasklaidoje, tai nebuvo vienkartinis lepsusas, tai buvo jo pozicija, kurią jis, kur klausė jo, ten jis sakė. Na, tai yra labai blogai. Aš nežinau, kiek tai sulaukė jam kažkokių pasekmių, kas jam bus. Dėl to, jis dabar, man atrodo, nieko aktyviai tam nevadovauja niekam. Tai gal šneka, nu taip, bet vis tiek, įsivaizduokime, jeigu koks nors Kubilius šneka, tai vis tiek Tėvynės sąjunga liečia, aš manau. Tai va. Bet ar Torius liečia, nors kiek Faražo pašnekės, nelabai liečia, nes nu, tai nėra Kubilius, ir tai nėra partijos narys, tai yra, jeigu ten kovoja dėl Brexito. O jis dabar jau Torius? Ne, jeigu kovoja dėl Brexito, po to atidavė Toriam valdymą, nes nu, Toriai irgi neva kovojo, tai tegul valo. O Toriai, tai dabar yra aukštumoj mano galva. Taip. Tiek Britų visuomenė savo palaikymu, tiek ir Johnsonas. Borisas rado ant ko iš jo savo reitingą. Aš nežiūrėjau jo reitingų, bet tai kaip jisai laikosi, tai jeigu kas nors yra, čia visi dirė Zelenskis be abejo, jisai kovojo už savo šalį taip toliau, bet jeigu žiūrėti už Ukrainos ribų, tai viso Europoje ryškiausias lyderis yra Johnsonas. Nu, neskaitant Lenkų lyderių, kurias matyti irgi reikėtų paminėti. Taip, bet vis tiek šalies svarba irgi lemia. Ir tai yra didžiausios, įtakingiausios šalies, geriausiai atrodantis lyderis. Galėtų būti JAV, bet nėra. Deja, jis man tikrai gerai netrodo, o Johnsonas atrodo labai gerai. Tai, o Lenkija, na, tiesiog yra truputį mažesnėje lygoje, sutikim, įtakos prasme, irgi taip pat atrodo labai gerai. Tai, labai čia dabar tiks klausimas irgi, kokio lygio katastrofos reikia, kad dešinė grįžtų į dešinę, o gal net ir į valdžią. Čia, matyt, Europos kontekste klausimą taip galime išplėsti. Labai geras klausimas. Bėda ta turbūt, improvizuoju dabar, nesu apmastęs šito, bet bėda ta, kad klausimai, dėl kurių iš esmės susibūrė tie tikri, netapę faktiškai liberalais, o tikri dešinieji, tos partijos, kuris mes aptarinėjom, tai yra klausimai, kokie federalizacijos, migracijos, kultūriniai karai, tai yra kintantis požiūrį į šeimą, lytį, gyvybę, taip toliau. Ir nei vienas iš šitų klausimų nėra, kad jis vyktų kažkaip šoko, staigių pokyčių būdu. Tai yra beproto lietai vykstantis procesai. Lietai vykstantis procesai sukuria ir visuomeniai tą verdančios varlės efektą. Žmonės lietai pratinasi. Jeigu tu paimsi kokį 90-ųjų visuomenę, bet kurio Europos Sąjungos šaly, ypač į vakarus nuo geležinės uždangos, tu niekur nerasi palaikymo tam, kam dabar ten jau yra palaikymas. Visuomenės lietai išvirė kaip varlės. Ir niekur nebuvo to momento, kada tu galėjai sakyti ir būti suprastas, kad žiūrėkit, krizė, mes tuoj nebebūsim Anglija, mes tuoj nebebūsim Prancūzija. Tiesą sakant, buvo bandančių tą daryti, tarkim, Britų buvo Enochas Pavelas ir jo labai labai garsi kalba, bijau sumėlot, kuriais metais kraujo upės vadinasi. Kuris iš esmės sakė, nes tuo metu tai jau matėsi, prasidėjo masinė migracija pokario ir jis sakė, čia liesis kraujo upės dėl to, kad mes nesuintegruosim šitos visuomenės. Žmonės, kurie čia dabar masiškai gyvena, jie yra svetimi, jie nesijaučia Britais. Ir mums niekada nepavyks jų padaryti visų Britais ir įtampos tik augs. Visuomenės palaikymas buvo didžiulis, bet jį taip nukencelino elitas, tiek politikai, tiek žiniasklaida, kad jis tiesiog nu, po to nebebuvo įtakingas politikas. Nors tuo metu, kai jis tą pasakė, ten pradėjo plaukti labai daug laiškų, jeigu vyko apklausos, nežinau, kaip ten tada aišinosi, bet palaikymas buvo visuomenėje didžiulis. Tai tarsi buvo tokių momentų, bet tai yra išimtis. Iš esmės, dešimtmečiais verdantis klausimai, kurie labai lėtai keičiasi ir nevyksta nieko staigaus ir tokio fundamentalaus, dėl ko žmonės, vat, kaip dabar su Ukraina ir Rusija, pamatytų, praredėtų, kažkas įvyktų tokio. Tai kur dairytis to klausimo? Būna tie momentai tokie, va, ten kažkokie referendumai dėl šeimos sampratos, referendumai dėl, nu, nežinau, va, tokių klausimų.
bet niekas iš jų netampa lūžio tašku. Žmonės tiesiog susitaiko, nes jau būna privirę. Bet čia klausimas, matyti, ir reikia fokusuoti, ar Ukrainos šita tragedija, šitas karas, ar jis gali kažkaip tai atsiliepti teigiamai dešiniesiams, kad jie, nu, Europos dešinieji arba gautų daugiau palaikymo iš visuomenės, arba sudešinėtų labiau ir kad turėtų potenciją tapti valdančiom jėgom, ar bent jau pagrindiniais koalicijų partneriais. Ne. Ne. Aš matau tai, skirčiau. Žiauriai, trumpai. Kaip turėtų būti? Šiaip jau, jeigu rimtai darytųsi išvados šalis dabar iš tos situacijos, tai akivaizdu, kad ginkluotė, tai ginkluotė, tas yra puiku, bet ypatinga pamoka Ukrainos yra tas nusiteikimas, ne? Pasiryžimas, valia gintis, apie ką irgi kalbėjo ir iki šiol įvairūs ekspertai, kariškiai, taip toliau, kad valia gintis vienas esminių dalykų, bet valia gintis su nacionalumu yra fundamentaliai susijus. Jeigu tau rūpi tik tu kaip individas ir tavo šeima, tai racionaliausia, be jokių konkurencijų, racionaliausia yra pabėgti. Nėra klausimo. Tik jeigu tau rūpi visuma, valstybė, tauta, tada tau logiška yra tą savo šeimą ginti, ginant visumą. Ir niekaip kitaip čia nebus. Ir tada dar yra išvestiniai dalykai. Kuo labiau tau rūpi istorija, kuo labiau tu žaviesi ten, kiekviena šalis turi savo laisvės kovų istoriją, kuo labiau tu ją domiesi, tuo didesnė bus tavo valia gintis. Kuo tu apskritai labiau domiesi istorija, tuo didesnė bus tavo valia gintis. Kuo brangesnė tau tavo kultūra, čia iš sociologinių, tuo didesnė tavo valia gintis. Ir taip toliau. Tai visi šitie dalykai turi būti skatinami. Nežinau nieko apie tai, bet dabar iš kolegų sužinojau, kad po Krymo okupacijos ir Donbaso tų teritorijų separatistinių sukūrimo Ukraina 15-16 berods įvedė, nu, labai, kaip čia pasakius, nacionalizavo auklėjimą. Įvedė labai daug patriotinio auklėjimo elementų. Be abejo, kariuomenės patirtis, Ukraina turi dabar labai daug, bijau sumeluoti, virš 100 000 žmonių, kurie prasisuko pro Donbasą, pakariavo ten ir gavo patirties. Tai, ten rezervistų krūva yra prasisukę. tai yra didžiulis poveikis, bet ir mokyklos. Jie suprato, kad mokyklose turi keistis, turi tai, ką mes vadindavom anksčiau visada tautiniu auklėjimu, dabar niekas tų žodžių nebesako, kad jis turi būti. Tai objektyviai, aš manau, pamoka yra, kurią privalėtų Europos šalis pasiimti, kad jeigu tu nori, jeigu tau iš vis rūpi gynybą, jeigu tu investuoji į gynybą, į lėktuvus, taip toliau, tu privalai investuoti ir į šitą. Nu, kol kas mes matėm, kad Europa nelabai tai investuoja. Į tautinę savimonę. Bet investuoja. Nu, juk dabar yra, daug investuoja, bet tarkim, koks yra, koks yra disonansas kokioj nors Švedijoje, kur yra ta multikulti sąmonė ugdoma ir tuo pačiu metu labai, labai gera hardvaro prasme, techninio pasiruošimo prasme, Švedija turi labai stiprią kariuomenę. Tiesiog, negaliu čia nieko panuoti, nes nežinau nieko apie Švedijos kariuomenę. Aš labai nustebau, 20 kažkelinta, man atrodo, pasaulyje. Bet aš ne, ir jų nuotaikos ginti šalį šiaurėje yra tvirtos. Tai yra kažkoks čia dar vienas šiaurietiškas fenomenas. Suomiai, švedai, jie yra galbūt tai istorinė patirtis. Ir nuolatinė karo tarnyba. Karo tarnyba sukuria nuotaiką ginti šalį. Okay. Bet šiaip tu negali šitą užtikrinti multikulti visuomenį. Negali. Tas pats, beje, šiaip sakyčiau, gal čia nėra jokio paradokso, nes tose pačiose šiaurės šalyse dabar labai yra išaugęs tas nepasitenkinimas multikulturalizmu. Tai mano viltis yra, kur aš manau realu. Reikia kovoti, ypač mūsų regiono šalyse, kad šitos Ukrainos pamokos būtų išmoktos, perimtos ir kad mes pradėtume tą nacionalumą vėl ugdyti. Kad tai mes jau galim pasidžiaugti, jau yra tam tikrų teigiamų poslinkių, jau kalbate apie nacionalinio kažkokio identiteto ar nacionalinio saugumo ugdymo privalomas pamokas mokykloje ir šiandien ryte girdėjau, kad yra ir pasipriešinimo, kad privalomų neturėtų būti. Labai norėčiau, negirdėjau šitą, nedalyvosiu. Čia kažkuo iniciatyvą ir kompanijas. Tai va, ai, tas. Ne, tai taip, čia gerąja prasme. Yra, aš manau, šalis kaip Lietuva, kitos Baltijos šalis, Višegrado šalis, iki kažkurios ribos, yra to šalis, kur yra realu laimėti šitą vidaus politikos kovą, kad tas nacionalumas vėl turi grįžti prie ne valstybės smaudžiamų vertybių, o tarp valstybės puoselėjimų ir dėdėmų vertybių.
Tai nebus lengva, bus labai daug pasipriešinimo. Lietuvos tarkim dabartiniai valdantieji tikrai nemanau, kad perims šitą. Bet jų tarp yra žmonių, kaip tas pats Kasčiūnas ir ta pati visuomenė čia dabar turėtų inteligentiją įsitraukti, turėtų įsitraukti visas sukarintas organizacijos, kurios aišku bijo ir niekada nesidiša. Nu, tai žinom, kai kurios sukarintas organizacijos yra tiesiogiai pavaldžios nu, valdančiai tuo metu daugumai, tai vienai par kitaip, tai ką jie ten žiūrėjo. Na, bet kas kiek suvoks to savo atsakomybės ir kiek ras drąsos kištis tiek, bet faktas yra, kad visur dabar šalyse turėtų, naudojantis šitą progą, šitą pamoką ir sukrėtimu, turėtų įvykti tokia vidaus politikos kova dėl tautinio ugdymo. Dėl visų dalykų, kurie gali skatinti valią ginti. Nu, pavyzdžiui, paimkime, Šaulių sąjunga auga. Šito po 14 metų tai paaugo, dabar jinai irgi turi didžiulį anšlagą. Klausimas, kas ten suvokiama yra, kaip tas, žodžiu, kas yra skatinama. Kad yra skatinama ten valstybingumo gynimas, tai yra viena, bet čia matyt tam plačiau bandot užkabinti. Na taip, čia, kai tai pradėjo žiūrėti, yra sudėtinga tema, nes yra keli lygiai. Ginti valstybę, kurią gal tu myli tik tai kaip, bet už tai, kad jinai demokratija. Ar ten panašiai, kad čia laisvi esam kažkokiu mastu. Ar ginti būtent šitą konkrečią Lietuvos valstybę, nes čia yra Lietuvos valstybė su savo istorija, kultūra ir visko kitu. Aš nesu šaulys, negaliu atsakyti. 14 metais man faktiškai buvo impulsas, kuris taip neleido net žiūrėti tą pusę. Buvo tie dalykai, kad sustojo žmonių, kurie žinau, kad yra absoliutus kosmopolitai, kuriems tautinė Lietuvos valstybė visiškai nerūpi. Dabar prisišnekėsiu, pas man nepavyks po to Šaulių sąjungos atstovų pakviesti. Bet tu neatsakai už savo svečius. Aš čia dar netočiu, nesąmonių galiu prisišnekėti. Viskas tams tai leidžiu. Bet žodžiu, masiškai stojo tada. Aš manau, dėl pakazuchos. Vat šitas žodis, aš nežinau, jam prilikstančio lietuviško, kai reikia tada. Dabar įstoja. Ir dabar yra nauja banga, vėl kosmopolitai stoja į Šaulių sąjungą, tada ir įstoja. Šaulių sąjungos laikysena buvo, kad jie nematė jokios problemos su tuo. Aš nežinau, ar tie žmonės turi kažkokį tai prisiekti kažką apie pažiūras, nemanau. Jie neleido Juliui Pankai įstoti į Šaulius dėl to, kad jis per daug nacionalistas, dėl to, kad jis ten kažkokį atsieit neapykantą skleidė ar ką, kas buvo. Aš daugiau žmonių pažįstu, kurie nebuvo. Nepateko dėl šito. Taip. Nu, tiesiog ne tai, kad dėl šito, bet dėl to, kad jie ten reiškėsi, dėl to, kad jie galbūt ten turėjo kažkokį huliganizmo atvejį, kuris su tuo buvo susietas ir po to jau tu tampi. Neapykantos nusikaltimai. Tai bet aš nenoriu pasakyti, kad teisingi šauliai turėtų būti Azovo batalionas. Ne, bet teisingi šauliai jokių būdų neturėtų būti vertybiškai neutralus, abejingi, čia dar geras atvejis, abejingi nacionaliniam klausimui. Ar juo labiau besibaidantis ir besigėdijantis nacionalinio klausimo? Taip. Aš tikrai pažįstu vieną šaulį, nes jis dabar žiūri, ir turiu pasakyti, kuris atitinka visus tas kategorijas gerasis, kuris tamsi išvardė. Bet klausimas, kaip tai atrodo bendram kontekste? Aš be jokių faktų, nes nežinau, bet neabejoju, kad absoliuti dauguma, jeigu paimtum visumą šaulių, absoliuti dauguma yra patriotiški žmonės, kuriems rūpi tautinė Lietuvos valstybė. Mhm. Taip manau. Bet oficiali vadovybės laikysena, kaip jie elgėsi iš tuo klausimu, ji buvo bloga 14 metais ir aš nemačiau, kad kažkas labai keistųsi. O čia organizaciniai tos įstaigos dalykai yra, kai viešoji įstaiga yra valdoma ministerijos vienos, tai nu čia du dalykai viename sunkiai sueina, žodžiu, bet. Galbūt, bet tiek aš girdėjau, tai ten vyksta vidinės kovos. Ta prasme, nėra taip, kad kadangi esame po valdžia, tai negalim labai kažkaip prieštarauti valdžiai ir dėl to elgiamės su jos generalinė linija. Ne, yra viduje daug įtakos tos kosmopolitinės. Taip, kuriam lygmenyje, aš nežinau, bet nu, čia įdomi tema ir ta organizacija, kol yra vienintelė Lietuvoje, mes būtinai padarysim dar apie ją pasišnekėjimo. Tarp kitko, čia buvo dar klausimas, kuris mums tiktų į šitą temą. Vytauto nuomonė, kaip turėtų atrodyti kraštutinė dešinė, nenusaikys skliausteliuose, kad būtų patraukli daugumai patriotiškai ir racionaliai mąstančių piliečių. Kraštutinė dešinė ir dauguma, esame, ir vadėtų. Čia primesti žodžiai, jo, kraštutinė dabar yra viskas, kas nėra liberalu. Ne, nu čia, kai suimtų, klausėjas galbūt ir už kraštutinę, nenusaikė, kaip sako, bet
bet patraukli dauguma ir kraštutinė, nu, čia kas yra kraštutinumas, tada reikia aiškintis. Man atrodo, kad kompetencija. Ta prasme, jį turi atrodyti kompetitingai, neturi atrodyti marginaliai, jį neturi jaustis marginaliai. Yra labai daug tokios sąmonės, sakyčiau, tarp žmonių, kurių pažiūros dabar yra tapusios įprasta vadinti kraštutiniam arba radikaliom. Yra daug žmonių, kurie persiėmė šituo ir jie, tarkim, nenori į televiziją, nes tai jau bus ėjimas su kažkokia sistema. Jie nenori būti rodomi, jie nenori būti pripažinti ir, tarkim, nežinau, priimti prie stalo su tom partijom, kuriom tu visiškai nepritari. Jie nenori su jom nediskutuoti, nes tai kažkaip išteps ar kažką padarys. Tai toks yra persiėmęs, toks marginalizavimas jis pats savęs ir tada yra kompetencijos klausimas. Ar tu esi kompetitingas, ar tu gali parodyti tą, kad tu esi kompetitingas. Nes žmonėm, aš nemanau, kad žmonės... Žmonėms svarbiau, kad tu mokėtum parodyti. Be abejo, taip, visada tai bus. Ir čia nieko nepasmirtimas, neegzistuotų nei rinkodara, nei marketingas, nei reklama. Jeigu to nebūtų. Visose srityse, nuo makaronų iki politikos, yra įvaizdis ir yra faktas, ir įvaizdis nugali. Reikia gebėti, reikia teikti tam kažkokią reikšmę. Bet vat čia dar yra tas vienas dalykas dešiniųjų, aš nesu ant tiek giliai supažinęs kaip kitur, bet pas mus Lietuvoj dešinieji, nu, arba wannabe dešinieji, nežinau, ką čia pasakyti, jie save bando piešti kaip antisistemininkus. Kaip politinė organizacija pati savaime yra sistema ir jinai veikia sistemoje. Tas menu, jinai tik tai jo ir gali veikti, nes nu, yra rinkimai, yra mūsų konstitucija, kiti. Kaip pat tas antisistemiškumas yra toks kažkoks burtažodis, kuris man yra pakankamai keistas. Čia yra truputį žodžių žaismo, tas žodis dviprasmiškas, dėl to, ką pats ką tik pasakėjai. Mintis čia yra, kad jeigu jau vis tiek tapai partiją, vadinasi... Esi sistema. Įstatymai sukuria sistemą, ar ne? Mes egzistuojam kažkokiai teisiniai sistemai ir politiniai sistemai ir galiausiai partiniai sistemai, jeigu tampi partiją. Šituo požiūriu tu esi sistemai. Antisisteminis esi ta prasme, kad bandai veikti kitais būdais, negu kad veikia tos partijos, kurios parlamentinės pavadinkim. Ir turi tikslą tas žaidimo taisyklės, vadinasi sistemą keisti, jeigu gausi galę keisti. Kiekvienas pristato savo programuose, tai kiek ten ką keistų. Aš žinau, yra partijų, kurios, nežinau ar partijų, judėjimų bent jau, kurie ten norėtų konstituciją perrašyti skersai išilgai, norėtų Juozaitį, žinau, sukurti dviejų rūmų parlamentus. Ja. Kažkas ten paksas nori tiesioginės demokratijos ir daugybės dalykų, kurie aš ne, politikų atšaukimo, nu, dalykai, kurie mano supratimu, negali veikti ir tie pažadai tiesiog rodo neišmanimą, neraštingumą. Tai yra dar ir tokių, kurie iš vis baikotuot nori politinės sistemos tasme yra, pursus. Yra. Tai va, bet tai visi tie antisistemiškumai skiriasi daugybė pjūvių. Viena vertus tuo, kaip labai tu tą sistemą norėtum keisti, kita vertus tuo, kaip labai vis dėlto ta valdysi skiriasi nuo to, ką esam ką tie patys antisistemininkai linkia vadinti sistemą. Čia yra, na, man atrodo, jau pajokos objektų yra daugelio akise tapęs tas toks patriotinės jėgos, tokia klišė, kur jėgos nelabai yra, bet yra labai daug grupių, kurios kalba kaip jos ką keistų ir kaip jos yra labai kitokios negu esančios sistemai. Bet jeigu, pavyzdžiui, pasižiūri veikimo būdus, kas man yra labai svarbus dalykas. Aš tikrai turėjau galimybę iš arti pamatyti, kaip parlamentinėse partijose na, yra tas visas, kaip turbūt žmonės ir įsivaizduoja. Pataikavimas, priekyba postais, dėliojimasis, kur yra, svarbiausia bus turbūt ne bendras partijos rezultatas, bet kur tu esi sąraše. Ten iš anksto vos nesutartis pasirašyti, kur tu būsi tam sąraše. Intrigavimai, melavimai vieni apie kitus ir taip toliau. Nors prieš... Noriu žinoti, apie kurią partiją čia... aš tik todėl ir galiu kalbėti, kad aš buvau įvairių... Dviejose. Nebuvau nei vienoj, bet dirbau su įvairių žmonėm. Ir teko pamatyti visko visur. Ir ant nieko konkretaus nieko negaliu dabar čia užmesti atio šešėlio. Bet viso šito kategoriškai, pavyzdžiui, pats pradėjęs dalyvauti politinėje veikloje, man buvo fundamentaliai svarbu šitų dalykų išvengti mūsų
tarkim, partinėje veikloje. Ir nepasirašinėjat. Ir jeigu, tarkim, va vėl neįvardysiu, bet jeigu ateina kokia nors ten partija ir sako, žiūrėkit, va čia susirašom, išsidalinam postus iki padėjėjų postų, jeigu pavyktų gauti kažkokius mandatus kažkur, va, ir taip pasirašom sutartį ir dirbam, tai yra viskas. Ta prasme, tai yra mentalitetas tos sistemos, kurią jie skelbėsi esantis priešinį. Arba jeigu tu bandai su kažkuo tai dirbti ir... Tai yra darbiniai santykiai, aš pabūsiu velnio advokatu. Gali būt, kažkam tai yra darbiniai santykiai. Skirtingi kolektyvai turi skirtingas darbo etikas ir tada tai yra tiesiog ne mano darbo etika. Arba kai tu pirmom dienom susiduri su, kad apie tave kažką šneka. Arba žmonės eina pas tave ir tau šneka, kad kažkas apie tave kažką šneka. Čia mes dabar labai nukrypom, bet mano galva... Bet okay. Va čia yra tikrai, galiu garantuoti, tai yra va, sisteminė darbo etika. Mm-hmm. Tai yra įprasta, aš nežinau, ar tai būdavo anksčiau, aš nežinau, ar tai yra kitose šalyse, ar čia mūsų lietuviškas provincionalumas. Bet taip tikrai yra įprasta Lietuvos partijose. Kas ką apie ką sakė, pasakė, skleis nepasitikėjimą vidinę, taip toliau. Jeigu tu susiduri su žmonėm, kurie tą patį nori daryti, aš, pavyzdžiui, labai jau geriau yra blogesni rezultatai, negu tokia atmosfera partijai. Geriau yra neturėti šito. Ir va tada pasakyk, kur tos ribos sistemiškumo ar ne. Kai žmonės dešimtmečiais nepatenka, sakykime, į parlamentą ir sako, kad yra antisisteminiai, bet va, turi tuos veikimo būdus, kurie yra, mano galva, visiškai sisteminiai. Tai šitas klausimas, jame yra 50 pilkų atspalvių, jis yra labai sudėtingas aiškiai atsakyti. Čia priminam, kad buvo klausimas, kaip turėtų kraštutinė dešinė tapti populiari. Ne, mes jau prieš tai atsakėm, čia po to buvo kitas apie sistemą. Mes iš jo išėjom. Populiarumo raktas yra parodyta kompetencija. Jo, tai tada pabaigai paimkim klausimą, kuris palies tai, ko nepalėtėm. Kodėl JAV dešinių retorika gan dažnai atitinka Putino propagandą, na, yra plamai JAV dešiniai. Kodėl yra sunku pasakyti? Aš atskirčiau taip. JAV dešinieji politikai, faktiškai visi, man atrodo, aš nežinau, pavyzdžio kitokio, užima teisingą poziciją už Ukrainą, smerkia Putiną. Ir... Ne, aš vieną žinau. Tas vaikinas in the wheelchair iš Respublikonų partijos apkaltino Zelenskį kažko, tai žodžiu, dabar tai nepacituosiu, tau žinai, apie ką kalbu. Ten toks, kurį naudoja rinkimų kampanijos metu, kuris atsistoja iš ir ten himnui gėdant, nu, pasakyti. Neatsimenu pavardės, bet ko gero žinau, apie ką kalbi. Jo, bet, nu, gerai. Kongresmenas, jeigu aš neklystu. Nu, tada sudėme, bet iš esmės vis tiek politiniu lygiu atrodo, kad ten yra apskritai dėl to, kad ten yra griežta partinė drausmė svarbiais klausimais. JAV, jeigu reikia balsuoti, visi ateina balsuoja. Būna skandalas, jeigu kažkas balsuoja ne pagal partijos liniją, vienas kitas tą padaro. Iš esmės, ten yra vieningas mąstymas ir na, JAV respublikonai nedaro kažkokios tai gėdos mano galvoje. Jie labai aiškiai dar ir spaudžia Bideną griežčiau elgtis. Ten Tedo Kruzo sėtėjau įvairius pasisakymus, nu, tikrai tai, ką ir nori įsigirdėti šito klausimu. JAV visuomeniai irgi yra didžiulis palaikymas. Tam tikruose grupėse, mano galva, labai marginaliuose, tų baltųjų supremacistų grupėse yra požiūris, žinau, bet man atrodo, čia toks smėlio dėžės lygio problemos. Jie žiūri per rasinį klausimą į visą tai ir jiems atrodo kažkoks super kvailas, beprasmiškas ginčas tarp dviejų baltųjų. Baltieji rusai puola baltuosius ukrainiečius, tai yra... Nu, jie durniai gal, ką jie čia daro, koks beprasmiškas karas, apie ką čia turėtų susivienyti ir prieš white replacement kovot prieš juodaodžius. Tai, nu, su tokiu požiūriu ten, nu kažkokie tokie keisti. Marginalai visiškai. Bet apie juos kalba. Bet nes daugiau nėra apie ką kalbėti. Gali būti, va taip, ne, bet čia didžioji žiniasklaida, čia jau ne politikai. Ne, bet čia kažkokios politinės grupės, kurios turi, bet pradėjai nuo to, kad JAV dešinieji, nu, jeigu mes respublikonus laikom dešiniaisiais, jie, tasme, nedaro gėdos. Nedaro gėdos. Bet, o apžvalgininkai daro. Apžvalgininkai daro. Ir yra, bet kas su apžvalgininkais nutiko? Ir aš nežinau atsakymo. Ir čia, aišku, garsiausias yra Takeris Karlsonas, kuris ir šiaip yra garsiausias. Aš dabar girdėjau, kad televizijose jo yra patys didžiausi reitingais yra žiūrimiausios laidos vedėjas. Takerio Karlsono žinomiausios televizijos, žinomiausios laidos vedėjas. Miliūtė.
Tadžeris Karlsonas. Nu, ne, dabar man atrodo, kad čia... Ne, tikiuosi, tikiuosi, Tapinas, kad Tapinas arba ne. Greičiausiai Jekilaitis, vienas iš šitų. Jo, tai va, tai Karlsonas, jisai, aš jau nežinau, ko jis nepasakė siaubingo ir neteisingo apie Ukrainą. Jisai išnetėjo iš pradžių dar iki karo apie tai, kad ten pažeista Rusijos įtako zona yra, kaip Rusija jaučiasi dėl Ukrainos taip pat kaip JAF jaustus, jeigu Meksiko ir Rusai savo bazę statytųsi ir tai, ką mes nesipiktintume. Po to jisai apie tą biologiką, sukarintą biologinę laboratoriją kalbėjo, kad čia biologinius ginklus gamina JAF Ukrainoje. Vėl ką? Po to kalbėjo, kad nebėra demokratijos Ukrainoje. Nes Zelenskis uždarė ten kažkurias prorusiškas partijas. Karo metu prislapino. Neįtikėtinas demokratijos pažeidimas. Mane labiausiai šokiravo, kaip tai iš vis svarbu. O vat jeigu tai būtų ne demokratija, jeigu tai būtų, vat, nežinau, Baltarusija, tai būtų okei tada, kad okupuoja? Arba ten, kokį Kazakstaną, būtų okei, kad okupuoja? Nu, aišku, kad dėl geolokacijos, dėl kultūrinio nuotolio mes nebūtume tokie jautrus, jeigu Rusija okupuotų Kazakstaną, tai žiūrėtume turbūt kaip į Siriją, nu kažkas ten vyksta. Ukraina be abejo yra daug arčiau visapusiškai mentaliai ir dėl to reakcija yra kita. Bet iš principo tai yra toks klaikus pritempinėjimas kažkokių pateisinimų, kodėl galbūt šitas karas yra teisingas. Jis yra absoliučiai neteisingas ir ta Karlsono pozicija yra siaubinga. Buvo daugiau tokių, aš kai kurių pavardžių neatsimenu, nes aš jų nesitėjau. Candace Owens man įstrigo, nes... Candace Owens, ja, Matt Walsh, ten tie iš Daily Wire, žodžiu. Taip, ir čia, o pats Benas Shapiro, kurio yra Daily Wire, jis nieko tokio nepasakė. Jinai nėra jo, jinai yra kito bičio, bet jis yra žinomiausias jų veidas. Taip. Tai įvairovė ten yra ir liūdna. Aš vakar kalbėjausi su JAF lietuvių Povilu Žumbačiu, jo proto įdomiu žmogum. Jo paaiškinimas buvo toks, man naujas, sako, Tatjeris Karlsonas yra libertaras, absoliutus, kaip suprantu, tokia arbatėlės partija. Sako, jo analogas parlamente būtų nebent Randas Polas. Ir jo požiūris, kaip kad valstybė turi į nieką nesikišti, būti minimaliai, tik tai nacionalinį saugumą apsaugoti ir civilinį saugumą. Bet Ben Shapiro irgi yra libertaras, jau jeigu oponuojant šitą įminčią. Taip, čia. Skiriasi nuo saklumo, tik vieni savo pažiūrose. Ir sako, jis pagal tas pačias pažiūras yra tarptautiniuose santykiuose izolacionistas. Niekur nesitiškim, ten ne mūsų problemos. Iš dalies paaiškina, iš dalies nepaaiškina. Nes vis tiek jis komentuodamas kišasi. Ir vis tiek ta pozicija, tu gali sakyti, kad ten vyksta neteisybė ir JAF neturi kištis. Iš tos ideologinės pozicijos tai būtų logiška, ne? Tu pasakyk tiesą, kad ten vyksta neteisybė, kad imperialistinė šalis okupuoja neagresyvę kitą šalį ir pasakyk, kad aš manau, kad JAF neturi kištis. Bet kodėl paformuluotė būtent tokia? Aš dar vieno veikėjo ieškau pasižiūrėti, kad kol tu pasakoji, kad mes jį aptartume, pamiršau pavardę. Tai kodėl vat, jis taip formuluoja, žodžiu, vat, būtent taip, o ne taip, kad vat, galėtų pasakyti, nu, yra blogai, bet nu, mes nesikišim, nes čia ne mūsų reikalas. Tai aš nežinau, aš neįsivaizduoju. Ir čia lieka atviras klausimas, ar kažkokia dalis iš jų irgi yra kažkaip papirkti, paveikti, suklaidinti. Aš manau, kad yra paprastiems žmonėms, kurių gyvenimas nėra informacijos atranka, analizė ir pateikimas. Labai įmanoma, gyvenant kažkur toli Šiaurės Amerikoje, būti suklaidintiems propagandos, būti nusiteikus prieš žiniasklaidą, jie netikėti ir tada manyti priešingai, negu žiniasklaida sako, kad koks nors ten trakeris Kanadoje gali taip manyti, aš visiškai suprantu. Kaip koks nors trakeris gali taip manyti, aš nesuprantu, nes tai yra per daug neįtikinama, tai yra per daug informuotas, per daug įpratęs dirbti su informacija žmogus, kad darytų tokias klaidas. Ir tada lieku be atsakymo. Bet be abejo, šitas nusivylimas apžvalgininkais kai kuriais vis dėlto gerai, bet, kad jis lieka tik tam lydinį, neperskėlį politinį lydinį. Bet čia klausimas, ar šitie, vat, tarkim, paminėti apžvalgininkai kai kurie, ar jie, tas mes čia kaip vat, minėjo jūsų kalbintas pašnekovas dėl to, kad jis yra libertaras, ar čia, nesgi mas medija bando nupiešti, kad čia yra Putino tiesioginė įtaka šitai žiniasklaidai Amerikos nišiniai dešiniai, tai ar čia realu, ar čia daug yra tiesiog naudingi idiotai, taip, sakym taip, šia tematika? Iš šitų dviejų pasirinkimų aš labiau manyčiau, kad naudingi, todėl kad
Europoje, tarkim, aš labai įsivaizduoju, atsiduriant būtinybėje gauti kažkokį palaikymą, vat, kad visokios grupės, tarkim, vakarų Europos šalyse neranda platformos, ant kurios iškilti ir tada galvoja pasinaudosime Rusijos pinigais, tarkim. Aš tą įsivaizduoju kaip įmanomą scenarijų teoriškai. Kad JAV kokiai nors pozicijai neatsirastų pinigų? Gabiam žmogui pinigų, kad nesudėbėtų fundraising ir būt patenkinti, neįsivaizduoju. Neįsivaizduoju, kaip kokiam nors Karlsonui reiktų Rusijos pinigų. Ar panašiai. Ar kuriam kitam iš jų. Ta prasme, tai yra visuomenė, kuri bet kokią viešą aktyvę raišką, to atsiras jų begaliniai įvairoviai ir begaliniam kapitale, kas norės palaikyti. Ir faktiškai nėra poreikio kažkokiai nupirkimui. Tai pačiai pabaigai dar Trumpo kortas, žodžiu. Nes vis tiek jis buvo čia ištrauktas, jo interviu ir ištrauktas vienas sakinys. Kaip pačiam atrodo, kaip politologui Trumpo laikysena, nes jis jau yra paskelbęs, kad jisai election campaigną pradėjęs ir visą kitą, kaip jo laikysena Ukrainos klausimų. Nes jis yra pasisakęs pakankamai aiškiai, kad ten, jeigu jisai būtų, tai agresorius nebūtų peržengęs sienos, bet apie tai mes negirdim. Girdim kitus dalykus, kad jisai pasakė, kad Putinas yra ten protingas politikas ar kažkaip panašiai žodžiu ten. Tas interviu pačiam pirmom karo dienom buvo turbūt apie kurį kalbėjo ir kuris nuskambėjo ir Lietuvos žiniasklaidai. Ir tai buvo taip propagandiškai padaryta. Trumpas, jisai turi bėdą. Mums atrodo, kad bėda. Aš nežinau, jam pačiam tai turbūt netrodo, kad jisai nori bet kurioje situacijoje kalbėti apie savo politinius oponentus. Jo klausė apie Putiną, jis mato progą kast Bideną. Nu ir demokratam. Ir jam ir tai gerai rinkiminė kova. Ir jis tada kalba apie Bideną. Ir kalbėdamas apie Bideną, jis aišku tada formuluoja gerai apie Putiną, nes Putinas apžaidžia Bideną. Tai yra tiesa, Putinas apžaidžia Bideną. Nuolat. Tada kokių frazių jis, jeigu ją pasako, tu turi tada platų pasirinkimą, ką čia išsirinkti ir išryštinti. Ir taip ir buvo, be abejo. Jisai pasakė, kad genialus buvo Putino ėjimas, kaip jis pradėjo tą karą, kaip ten jis pripažino tų respublikų suverenumą. Ir taip toliau, ir kaip akcentas, kuris nebuvo akcentuotas bent Lietuvoje, ir man atrodo, ir niekur nebuvo akcentuotas, nes žiniasklaida visur buvo prieš Trumpą, aišku. Tai, kad Trumpas pasakė galiausiai, tame pačiame trumpame labai interviu, kad aš niekada nebūčiau leidęs tam nutikti, tai yra siaubinga, aš nebūčiau leidęs tam nutikti. Jis kažkose follow-up interviuose sakė netgi, kad Putinas jo kadencijos metu vis bandė tas boundaries su juo dėl Ukrainos ir ten, žodžiu, ir jis visiems sakydavo, kad nu, ramėjai. Taip, sakė šitą jo. Ir ką reiškia, čia jau jeigu kaip kokiam mokyklos rašinėlį turi analizuoti tekstą, tai jeigu jis pasako, kad jis nebūtų leidę šitam atsitikti, tai vadinasi, jis mano, kad tai neturėtų atsitikti, ne? Tai yra blogai, tai yra kažkas, ką reikia stabdyti. Jisai dar pasako vėliau, kad jis tą ir stabdė, ir sėkmingai stabdė, mes žinom, kad turbūt stebuklingas sutapimas, prie Obamos įvyksta Donbasas, Krymas, prie Trumpo nieko neįvyksta ir staiga vėl va įvyksta. Nu kodėl? Todėl, kad Putinas mato, kad jie silpni yra tiek Obama, tiek Bidenas. Gal kažkokiose srityse stiprus, nežinau, man būtų sunku tas sritys įvardinti. Amerikiečiai manė, kad bus COVID-o suvaldyme stiprus Bidenas. Jį rinko didelę dalim dėl to. Nu, dėl to, kad ten visoti Trumpo minusai, jis daug kam nebuvo priimtas iš vis. Bet jeigu žiūrėti, kodėl rinko Bideną, kokie buvo jo pliusai, tai žmonės manė, kad jisai blogai valdys ekonomiką, jis gal nėra toks geras užsienio politikoje, bet jisai suvaldys COVID. Buvo točios šitos. Nu, tai kažkokių pliusų jis turi, bet dvišalių santyčių ir apskritai užsienio politikos. Tai iš Rusijos perspektyvos tai yra silpnas žmogus, kuris bijos, kurį gali visą laiką intimidating, spausti ir jis pasiduos. Ką jis jau buvo įrodęs Putinui 14 metais būdamas valstybės sekretorium prie Obamos. Nes faktiškai lietuvių kalbą verčiant, tai valstybės sekretorius užsienio reikalų ministras. Bidenas buvo užsienio reikalų ministras prie Obamos, kada įvyko Krymas ir Donbasas. Putinas žinojo, kad jisai visada atsitrauktinės. Ir dabar jis tą ir gauna. Ir tai įdrasino Putiną. Ir tai yra svarbiausia žinia, kurią Trumpas, aš garantuoju, jis ir toliau sakys, kiek jis kalbės apie šitą karą, Trumpas nuolat kartos, kad kaltas yra Bidenas. Ir jis bus teisus. Ir jis eigoje pasakys frazių, kurios atrodys skandalingai ir atrodys kaip Putino palaikymas. Bet nuo to tai netampa netiesa. Nes, ta prasme, jeigu yra agresorius, kurį tu žinai, kad jis yra amoralus, jis yra agresorius, jam nerūpi žmonių gyvybės, taip toliau. Tu nesitiki iš jo nieko žmogiško. Tu tada žiūri, o kas gali jį sustabdyti.
Bidenas buvo tas, kuris turėjo jį sustabdyti. Pagal tai, kad jis vadovavo JAF vieninteliai galiai, kuri gali jį sustabdyti. Bidenas visą laiką elgėsi taip, kad nesustabdytų. Tai, nu, kas kaltas? Taip. Nu, pabaikim pozityviai. Jis gražiai pakalbėjo Varšuvai, bet po to jo aplinka kai kurias frazes švelnint pradėjo grįžus į JAF. Tai... Nieko keisto, jis labai gražiai pašnekėjo, tos frazės buvo visos off-script, kaip suprantu, tokios neplanuotos. Ir tos geriausia, vat, pavyzdžiui, ar norim pakeisti režimą Rusijoje? Aišku, kad nori. Nu gerai, yra teorijų, kad gal nenori, kad gal čia viskas sutarta, pagal, kad čia dalybos. Nu, kaip Bačiulis sako, saugumo architektūroje JAF Rusijos pradingimas, jiems būtų vėl visko perdėlimas iš naujo. Dėl to jie ten kažkaip galbūt nenorėtų, kad įvyktų visiškas kolapsas. Taip, aš manau, vėl, nežinau, kaip mato JAF, JAF vietoje aš matyčiau, kad geriausia būtų kažkoks valdomas perėjimas į kitą pastatomą žmogų, kuris būtų ramesnis. Čia dabar jau išsikirmo visi. Nu ką, nu, taip. Ir gal turėtų bandyti tą padaryti. Griūties, kurios mes, pavyzdžiui, gal visai norėtume, kad decentralizuotųsi iš viso balkanizacija vyktų Rusijos. JAF aš manau tikrai nenori. Jeigu Bidenas nori, kad Putinas kaip asmuo liktų valdžioje, tai tada jau čia yra susijęs su kažkokiais korupciniais dalykais. Aš nematau iš geopolitinio intereso, aš nematau, kad toks noras išplauktų. Nes Putinas priejo hitlerizacijos stadiją, kur jau nevaldomas ir peržengė visas ribas, kelia pavojų stabilumui, net jeigu stabilumas savaime būtų vienintelis tikslas. Tai iš to požiūrių neatrodo, kad Bidenas galėtų kažką tai čia būti baisus Putinui. Bet ką aš norėjau pasakyti? Jo tos frazės apie tai, kad norim pakeisti režimą, tu nesakai, kad nori pakeisti režimą. Jeigu tu nori pakeisti režimą, tikėkimės, kad gal nori, tai tu nesakai. Tu dirbi prie to. Dirbi per žvalgybas, dirbi per... Nu, kuo gali to dirbi, bet to nesakai. Jeigu tu tą pasakai, tai yra šioks toks mažas kozeris taip pačiai Rusijai, eskaluoti toliau, ką jinai ten gali ar negali daryti. Tada iškyla ta dilema, kur tai gal čia reikia atsitraukti. Kaip suprantu, JAF vėlgi užsienio politikos visas departamentas Blinkenas taip toliau pasirinko atsitraukti, buvo pasakyta, kad čia nenorėtų, nu ten taip jau privėlė niekingai, kad čia nenorėtų pasakyti, kad pateisim režimą Rusijoje, čia tik norėtų pasakyti, kad jis susiprastų nevadovaut kitur už Rusijos sienų, kažkas tokio. Ir kai įvyksta šitas, kai Bidenas pasako tą pirmą frazę, kad norim pateisti režimą, ir tada, kai jo administracija atsitraukė ir pasako, kad nenorim pateisti režimo, tu jau atsiduri blogesnėje situacijoje, negu buvai status quo prieš tai, kai buvo nieko nepasakyta. Daug geriau, kai yra nieko nepasakyta. Negu kai tu pasakai, jumis režimo tikrai nekeis. Ir va toties Bideno lepsus įkūrė tą situaciją. Čia pakankamai sudėtinga paaiškinti. Geriausia yra patylėti, jeigu tu negalėsi atstovėti už tos žodžius. Pateisim režimą. Nu, tai ten iš tikrųjų galbūt žmogus turi tam tikrų dalykų žodžių, kur negali patylėti, tai nu ką padarysi. Yra kaip yra. Su tuo JAF prezidentu esančiu, bet kokiu atveju jisai yra tam tikra viltis šito konflikto vis dar. Sprendimo turi šito konflikto. Nuoširdžiai nežinau. Aš vakar rašiau ir nemelavau. Nuoširdžiai tik galvoju, aš tik bijau, kad nepradėtų JAF šantažuoti Ukrainos pasirašyti tokius vėl Aleminsko susitarimus, kurie būtų nepalankus, bet greičiau nutrauktų karą ir gražintų taiką. Spausdami tuo, kad tai klausykit, mes tiekėm ginklus, partneriai NATO tiekė ginklus. Pasirašykit kažką arba nebebus tų ginklų. Aš manau, kad toks scenarijus yra įmanomas ir aš labai to bijau. Tikėkimės, kad jūs labai klystat. Ir aš tikiuosi, kad aš labai klystu. Gerai, Vytai. Tiekit, mėlėjai NATO šalių vadovai, tiekit ginklus Ukrainai, tiekit daugiau, tiekit įvairių. Bandykit ribas Rusijos, nusiųskit pagaliau tuos migus. Ukrainiečiai laimės už mus tą karą ir tai skamba baisiai, bet tai yra daug geriau negu tai, kas skamba kartais iš Bideno lūpų. Dar vietoj pasisakyti, tai dėkui tamstai, kad užsukot, dėkui visiems, kurie žiūrit ir ką, iki greito. Sudėjom.